Shall I tell you about my life? They say I'm a man. I've flown across every time. I've seen lots of Mes ateinam, o čia golf kursas, iš tai... Londone kur? Londone, Madame Tussauds muziejus. Ir va, čia tiltas į Ameriką. Kur? Tas, ar ne? Ja, tas tiltas? Čia tiltas į Ameriką. Šitas? Anui pusė Ameriką jau? Ja. Yeah. Pasiuto, aš visai prie pat Amerikos. Vienas kompys priklauso Amerikai. Nufilmuosiu Ameriką tavo pusėje, okay. Tai? Labas Amerika. Labas Amerika, va tiltas. Mums nereikia ten eiti, mes štiktinai čia turim. Ar tu pasakai, ne? Kur reikia parkant čia rodo? Ten kairiai, iš kairio klysi jau matyti visas. Ir Amerika matyti. Jo, kad ir Amerika visi. O, tiltas į Ameriką, kur jis eina. Perės ir bus į kitoj pusėj. Nikas neleidžia mane taip. Ha.
Toronto miesto, vigilinė bokštas. Čia? Aš apsuksiu jį visą atminčiai, pasižiūrėsim. O, tą Kremlius apžiūrėkit, kas dar nėra matęs, kas Maskvoj nebuvo. Okei, okay, okei, okay, dabar greit. Važiuot nereikėjo. Tadž Mahalas. Mes pas prezidentą Bušą prašom laisvės Lietuvai. Ar jis duos? Ar jis galvoja, kad jis duos laisvės? Kaip jis duos jums laisvės? Gal pasigailėsite? Galvosim, priversim, kad duotų, padėtų mums įsikapsyti. Aš čia pagausim iš praėjo. Daugiau pasakyti, nebijokite, nes nesu greit. Mes laiką turime, šiandien sužinome. Nu gerai, užtenka tada.